Pabėgti šiandieną tam prireikė vos 1:29 ir 7 sekundžių. Ir Algimantas Kartočius žingsneliu keliauja link nugalėtojų pakylos ir griebė į rankas jam priklausantį trofėjų. Taip, šiandieną jis yra vyriausio dalyvio nominacijos laureatas. Jūsų plojimai. Julija Kriukauskaitė. 22 minutės, 42 sekundės. Tiek prireikė Julijai įveikti 5 km 300 m distanciją ir pelnyti pirmąją vietą šiame bėgime. Antroji, tai yra Grūstytė, trečioji finišo linija kirto Lėja Buvulaitė. Team komandos narys, jis šiandieną greičiausias, jis šiandieną pirmas ir jis buvo tiesiog neįkandamas riešutėlis ne vienam kitam 5 km 300 m ilgio bėgimo dalyviui. Žolinių maratonas 2023 ir čia jo laureatai trumpojoje trasoje. Šioje istorinėje fotografijoje Aleksandras Baranovas prisijungė prie laureatų trijo. Na ir dabar jau tikrai trijulė pilna. Jie šiandieną greičiausi ir galingiausi 5 km bėgime. Trečiasis nugalėtojų pakylos laiptelis šiandieną priklauso Giedrei Gincaitei. O ant antrojo užkopti ir Giedrei kompaniją palaikyti kviečiame antrosios vietos laimėtoje. Bėgimo klubo atstovė Jurgita Pušinaitė. Jurgita Pušinaitė, Marija Polietė, kuri šiandieną yra antra 10 km 600 m ilgio trasoje. Ir pats metas pasitikti ir pasveikinti audringomis ovacijomis palydėti 10 km 600 m distancijos nugalėtoje bėgimo klubo Dzūkija narę. Tai Laura Vaitkevičienė iš Alitaus. Ir toks yra laureačių trijo žolinių maratone 10 km 600 m ilgio trasoje. Tomas Prišmantas. Antrosios vietos laimėtojų žolinių maratono 10 km distancijoje skelbiamas. Ponios ir ponai, pasitikim plojimais. Donatas Kojala. Bėgimo nugalėtojui Viktorui Paukšteliui. Kągi, tikėtina, jog Viktoras Paukštelis 10 km bėgimo nugalėtojas jau kažkur. Plays winner. Congratulations to our guest. Second place is good result. And of course, the trophy goes to our winner. Silver medalist Salome Kanas. Renata Malley. Ir Danutės Matelytės nesulaukime nugalėtojų pakylos. 1:26:35 distanciją įveikęs Jaroslav Pandres. Locals klubui atstovaujantis, Vilniuje reziduojantis mūsų svečias iš Niderlandų Frank van de Schoot. Jūsų plaimai, nuolatinis lyderis, bėgimų laimėtojas arba prizininkas Frank van de Schoot šiandieną džiaugiasi antroji nugalėtojų pakylos laikteliu. Ir nėra ko laukti, metas pasitikti ir audringomis ovacijomis pasveikinti Origami Runners klubo atstovą, pusės maratono nugalėtoją Andrių Juodviršį. Andrius Juodviršis, pirmoji vieta 2023 žolinių maratono pusmaratonio bėgime. Andrius Juodviršis, Frank van de Schoot ir Jaroslav Pandres. Lina Vičkačkienė. Na ir žinoma, mūsų ištikimų renginio partnerių ir rėmėjų dovanos ir prizai kartu su Vytauto mineraliniu vandeniu ir pagrindiniu žolinių maratono trofėjumi keliauja Linai Vičkačkienė į rankas, o greta jos. Ant aukščiausios nugalėtojų pakylos, ant aukščiausio laiptelio užkopti kviečiame pirmosios vietos laimėtoje 31,5 km bėgime. Tai Laura Arė.
komandos narė, atvykusi čia į sostinę į Vingio parką iš Gargždų ir pademonstravusi, jog ji šiandieną 31,5 km įveikė neturėdama savo lygių. Laura Arė, pirmoji vieta, Lina Vičkačkienė, antros vietos laureatė ir trečią vietą iškovojo Vaiga Skaparaitė. Vilnietis Alasėnų Konis puikiai pasirodė čia ir pelnytai kopė ant mūsų pjedestalo. Kitapus nugalėtojų pakylos ant antrojo laiptelio mes laukiame svečio iš klubo pavadinimu tikrai iškalbingų bėgimo vergai. Ir tai yra svečias iš Alytaus. Audrius! Savo pelnytą poziciją ant pakylos, bet tarp šių dviejų laureatų ant aukščiausios pakopos netrukus žengs. 31,5 km distanciją šių metų žolinių maratone laimėjęs klubo BGK atstovas iš Vilniaus Martynas Rašinskas. 2:18:13 tiek prireikė Martynui nubėgti 31 km ir dar puselę ir finišuoti čia šioje vaizdingoje, smetingoje, jaukioje, žalioje Vingio parko erdvėje. Sveikinimai mūsų laureatui, puikus pasirodymas ir visą tai vainikuojantis tikrai smetus rezultatas. Apokime tą kartelį visiems trims. Makinui Rašinskui, Audriui Antroliui, Jokomui Jėgutvoliui. Klubo atstovė iš Kauno. Maratono distancija įveikė per 4:29:33 ir ji šiandieną yra trečia. Antrosios vietos laimėtoja skelbiama per 4:04:17 visą žolinių maratoną nubėgusi Vilniuje, savo gimtajame krašte, visą tai padariusi ir iššūkį sėkmingai įveikusi Vilniaus bėgimo klubo narė Rita Valaitienė. Jūsų plojimai! Ir šiandieną Rita turėtų nusipelnyti ir dar vieno papildomo prizo, nes ji prie starto linijos stodama padarė labai kilnų ir gražų darbą. Čia prie starto linijos stojo draugė su savo sese, kuriai norėjo palaikyti kompaniją jos pirmojo maratono proga. Maža to, ji palaikė kompaniją sesei ir gražaus gimtadienio proga ir ta sesė nuskynė pirmą vietą. Daiva Kauprienė, jūsų plojimai! Na ir čia, mylėjai, mes galime visi draugė gražiai sutraukti su gimimo diena. Su gimimo diena, su gimimo, su gimimo, su gimimo diena. Sveikinimai, sveikinimai, mėla Daiva, jums su pagražiu neoliktuoju ir toliau spindėkite, žibėkite ir stebinkite savo rezultatais maratonų dalyvius ir aistruolius. Taigi Daiva Kauprienė, Rita Valaitinė, seseriškas duetas ir trečioje vietoje Irma. Kariuomenė visą pakirą. 59 minutės ir 22 sekundės. Antanas Žukauskas su tokiu rezultatu įsibrauna į lyderių top 3-uką ir puikuojasi ant antrojo nugalėtojų pakylos laiptelio. Ir tarp šių dviejų džentelmenų greitų ir galingų maratono bėgimų metas sutikti, pasveikinti ir ant pirmojo laiptelio užkopti, pakviesti žolinių maratono nugalėtoją. Ir mūsų ištikimų partnerių ir rėmėjų įsteigtus dovanas bei prizus. Šie gražus prisiminimo simboliai keliauja joms į rankas, galime pabloti dar kartą. Na kam taip yra buvę, kad atvarai į pirmą maratoną ir nuskini pergalę jame? Jau kam, bet Daivai Kauprienei
Per gimtadienį tokia dovana tiesiog nukrito. Ir tai yra pasaka, tai yra fantastiškai. Vaida šiandieną įveikė savo pirmą maratoną ir į namus sugrįžta su trofėjumi, kuris ilgai primins apie šį neįlinį iššūkį. Dar vienas žmogus, 4 su trupučiu valandos ir maratonas įveiktas. Savo trofėjų atsiimti kviečiu ir Arnas Šimonį. Arnas Šimonis, taip pat pirmo maratono autorius. Turbūt jau kažkur švenčia tą iškilę progą. Sveikiname ir Aurimą Altakauską. Irgi pirmąjį savo gyvenimo maratoną įveikęs bėgikas, įsirašantis į maratonų gretas. Haroldas Norvaišas, irgi šiandieną yra įveikęs, dar ne įveikęs, įveikęs, o pasižiūrėkit kaip bėga. Dar ir antrą įveiktų, jei labai paprašytų kas nors, bet nereikia, Haroldai. Metas pailsėti ir atsikvėpti. Dovydas Stonys, nesu tikras, ar jau įveikęs, ar dar tebeįveikinėjęs savo pirmą maratoną. Dovydas, turbūt, kad dar trasoje. Sulauksim. Sulauksim visiems. Taip, plačios šypsenos, kuošia veidus, o rankose trofėjai. 3 maratonai ir aš nieko ilgai nelaukdamas, noriu paskelbti. O kaip į jūsų, maratomanijos marškinėliai uždėti viskas, jau prirašytas prie klubo. Edvardai, o žinot, kas būna po pirmo įveikto maratono? Vakarėlis, geras vakarėlis, taigi žinokit, kad šiandien vakare bus reikalų.